Labas, Minutas. Sveiki. Šį sezoną, kaip ir visus, Žalgiris tikrai daug keliauja. Ar gali paskaičiuoti, kelintas tau oro uostas šis yra? Sunku pasakyti, kadangi dažnai skrendam per tos pačius oro uostus. Jeigu būna jungiamieji skrydžiai, tai dažnai skrendam, pavyzdžiui, Rusijai visą laiką skrendam per Maskvą. Tai tikslaus skrydžius nepasakysiu, bet kelionių tikrai nemažai vis tiek yra Rusijoje ir VTB. Gerai, kad bent Lietuvoje nereiks skrydyti. Kurį oro uostą Europoje geriausiai pažįsti? Vilniaus. O iš užsienietiškų? iš užsienietiškų? Bet greičiausiai gal irgi Nukovo, Maskvoje, Frankfurto. Aišku, Frankfurto labai didelis, bet jie skrendant. Nesusungu susigavyti visose, po truputį gaudinas. Kas labiausiai vargina kelionėse? Nu, aš manau, gal tas, kad vis tiek esam ganėtinai visi aukšti. Ir kėdės nėra mums, kad nelik pritaikytas ir šitie vietos mažokai lėktuvėse, dėl tas labiausiai. Kiek tau trunka susidėti krepšį, ar visą laiką jau iš anksto būni susiruošęs, ar paskutinė minutė? Labai greit, vis tiek, kas svarbiausia, tas hygienos susidėti daiktus, tada aprangas, nors kada svarbiausia susidėti aprangą kėdus, o visi kitą gali nusipirkti, tas krepšį, kuo toliau to grįdžius, aš nežinau, 10 minučių. Ar tikrini prieš kelionę, koks bus oras į miestą, kurį keliaujate? Jo, visą laiką pasižiūriu, vestrikos tiek vėsesnė, šiltesnė, lemenė, vis laiką pasižiūriu. Kažkas norės, kad reikėjo biškį šilčiau apsirengti, visą laiką stengiu patikrinti. Ar pirki lauktuvus ar pirki? Ar kartu lauktuvus? Lauktuvų nelabai kartu vis tiek. Neprivežiu iš vienos kelionės tiesiog. Aš pats kolekcionuoju, aš pats ir draugusiais kolekcionuojame stikliukus su kiekvieno miesto atvaizdais, tada mano mama kolekcionuoja magnetukus ant šalito, tada stengiuosi tokius dalykus visą laiką nupirkti ir pasivežti prisiminimai. Ar yra komandoje, kas bijo skraidyti, sakym, ar iš šios sudėties, ar iš ankstesnių sezonų? Paulius. Jankūnas šiek tiek, kaip matosi, pripijo, gal to neatsveidžia, bet šiek tiek pripijo. Daug kiti neįsiduoda. Kuris iš žalgiriečių ploja labiausiai nusileidus lėktuvoje? Šiaip nieks neploja vis tiek. Visi, manau, kad žmonės daugiau ploja, kada skrenda į atostogas ar iš atostogų, kadangi šiaip dalykas skrydžybos. Nieks neploja. Nebent jeigu skrendant su tiesioginiu klubu užsakytų lėktuvu, tada po pergalės pasiplojam patys savo visi.